Antroji dalis apie santuokos sakramento priesaiką, kurie yra sakoma, kai žmonės tuokiasi bažnyčioje. Ir antroji dalis, mes jau aptarėm ten kelis žodžius ir šiandien pratęsim būtent apie vyras ir žmona. Pradžios knygoje, ten, jeigu skaitant originalų kalbą, kai žmogus kūrė visą pasaulį ir sukūrė žmonės, tai ten yra parašyta, kad žmogus sukūrė žmogų vyriškos giminės ir sukūrė žmogų moteriškos giminės. Tai sukūrė du žmonės, truputį skirtingus, bet ir labai panašius. Tai, kad paimu tave žmona ir paimu tave vyru. Pradžiai buvo prisistatymas, kaip mes aptarėm pirmoje dalyje, kad jie prisistato, kad pažįsta save ir dabar dar kartą patvirtina vieną tokį labai akivaizdų faktą, kad aš paimu tave savo žmona, tai yra paimu tave savo moterimi, o vyras o atvirkščiai, o vėliau moteris, matydama savo būsimą vyrą, paimu tave savo vyru. Čia truputį yra žodžių žaismas, nes, pavyzdžiui, kiekvienoje kalboje yra kitaip, kiekvienoje yra truputį ten skirtingai ir, pavyzdžiui, lietuvių kalboje tai yra labai tiesioginė prasme, kad vyras, tai labiau pabrėžia jo lytį. Pavyzdžiui, apie, kad paimi savo žmoną, tai jau truputį kitaip. Ir dabar einam prie tos sampratos kaip santuoka. Vėlgi, skirtingose kalbose skirtinga prasmė. Bet, pavyzdžiui, man patinka lenkų kalboj małżonek ir šiuo atveju tai skamba ir tai yra tokia prasmė, kad žodis mau tai yra kontraktas. Ir manau, kad to užtenka, daugiau tos neaiškinsimės tų žodžių prasmės, bet toliau reikia pratęsti apie tą kontraktą. Kad santuoka tai yra kontraktas tarp dviejų žmonių ir būtent aš pasirinku tą vieną savo ypatingam projektui. Tai nelabai gal gerai skamba. Bet galbūt išganimo projektas. Noriu padėti tam žmogui tapti šventu. Nes išganimas, manau, kad mes apie daugelį dalykų dar kalbėsim. Galbūt kai kurie ten jums truputį tokie neaiškus arba tie mano tokie juokeliai irgi galbūt visai nejuokingi. Bet ateityje pasistengsiu kažkiek, jeigu bus ten reikalinga, tai aiškinti tos momentus. Pasirašomas yra kontraktas tarp vyro ir žmonos, ypatingas kontraktas meilės. Kad pasirinku tą žmogų, pasirašau su juo kontraktą tolimesniam gyvenimui. Ir truputį dar grįžtant į praeitį, kai mes kalbėjome apie ten vardus, tu pasirašai tą kontraktą konkrečiai su tuo žmogumi, pasakęs jo vardą, pažįstant jį, pasirašai ir pasirenki būtent šitą vyrą, būtent šitą žmoną, būtent tą moterį. Vieną pasirinkai iš milijono, arba iš daugiau netgi. Yra begalė kitų žmonių, kurie tau irgi patiko kažkada, bet dabar šiuo atveju pasirinki būtent tam kontraktui šitą konkretų žmogų. Ir pasirinkus būtent sąjungininką to kontrakto, pasirinkus vieną iš daugelio, tu sakai to kontrakto aplinkybės. Ką jūs pasirašot? Kokia yra sutartis? Ir vėliau yra ištariami sekantys žodžiai. Pirmas žodis ir aš prisiekiu. Būti tavo ištikimas, kai laimė lydės ar vargas suspaus, kai sveikata atvers ar lygus suims. Tai būtent priesaika yra tokia. Prisiekiu tau duoti tą. Ir kad tu duotum, kas buvo paminėta, tu turi tą turėti. Ir čia jau truputį kyla galbūt abejonių. Negali duoti to, ko neturi. Neina kalba apie tai, kad kažkada turėsi, kažkada galėsi, galbūt pavyks, bet tu prisieki
tai, kas truputį atrodo taip neįmanoma ir labai sunku. Visam gyvenimui. Būti ištikimu, kai bus sunku ir kai bus lengva. Visą gyvenimą išbūti kartu. Mylėti, padaryti laimingu. Ir neretai žmonės padaro tokią klaidą, kad galvoja, kad po santuokos viskas pasikeis. Galbūt tai labiau aktualu yra moterim, kurios įsivaizduoja, kad po santuokos jis pasikeis. Jis tikrai daugiau negers to alkoholio. Tai buvo tikriausiai, sutapimas, kad taip įvyko. Ir svarbu savęs neapgaudinėti iliuzijom, kad kažkas gali pasikeisti gerą pusę. Gali, bet labai mažai tikėtina. Čia rimtas žingsnis ir jis yra susijęs su rizika. Visada rizikuojam ir tai yra gyvenimo dalis ir tai yra gražioji gyvenimo dalis. Mes rizikuodami gyvename pilniau. Niekada nebūsi tikras, nesurasi žmogaus be ydų, be trūkumų. Bet jeigu yra labai aiškus ženklai, kurie galbūt parodo apie smurtą, galbūt yra alkoholis, narkotikai, priklausomybė nuo kompiuterio, nuo žaidimų, lošimų, dar nedaug dievė, arba bet kokių kitų pavyzdžių. Santuoka neišgydės. Labai mažai tikėtina. Jo laptų. Galbūt irgi taip truputį griežtai, bet tokia yra praktika. Taip jau toks yra gyvenimas. Dažniausiai tai yra dar padaugėja problemų po santuokos. Dar paūmėja kažkokios priklausomybės. Deja. Žinoma, meilė ir viskas tiesiog vėlgi, jeigu pažįsti ir prisiėmė atsakomybę ir, vėliau reikia irgi suprasti, jeigu prisiėmė atsakomybę, žinojai, tai tada pasiekmes irgi ant tavo pečių. Bet vėlgi sakau, nėra tobulų žmonių, visi turim trūkumų. Ir tu turi trūkumų, bet negalvo, kad pakeisi, negalvo, kad padarysi šitą žmogų savo idealų. Galbūt jo silpnybės tai bus tavo išganimas. Čia jau galima labai ilgai kalbėti, yra tikrai nemažai pavyzdžių, bet kad tu išgelbėtum kitą žmogų, tai yra labai mažai tikėtina. Ir žmogus gali irgi apgaudinėti, gali žadėti labai daug, bet jeigu jis to neturi, arba ji to neturi, jeigu matai, kad žmogus neištikimas, kaip pavyzdys, nuolat žiūri į kitas, nuolat žiūri į kitus. Matai, kad dar nėra žmogus subrendęs. Arba matai, kad pasirinko tarsi tave, bet vis ieško geresnės. Tai yra labai akivaizdus ženklas. Ir būtent apie tai prieš santuoką reikia pakalbėti. Reikia pakalbėti, kaip ir minėjau, apie tavo planus, apie ištikimybę, apie vaikus. Galbūt tai būtų labai nelogiška ir tai būtų labai neprotinga tikėtis, kad tu tikiesi, kad tavo vyras tave išveš į Prancūziją gyventi po santuokos. Apie tai nekalbėjot, apie tai jokių buvo netgi minčių nebuvo, tiesiog tu tikėjaisi. Ir būtent čia eina kalba apie aš prisiekiu. Kaip tu gali tą priesaiką duoti arba priimti, kaip tau gali duoti, kaip tavo žmogus gali kažką prisiekti, to neturėdamas. Pavyzdžiui, žmogus nuslėpia, kad jis yra nevaisingas, o tu tikėsi sulaukti vaikų. Tu negali pažadėti šito, ar ne? Jeigu žmogus, būtent, tada apie viską reikia aptarti, pagalbėti prieš santuoką. Nes žmonės būna ateina ir sako, įtikinkit mano vyrą, kad aš noriu vaikų, ar ne? Santuoka jau yra įvykusi, susituokia, bet po kažkiek metų pasirodo, kad vyras nenori vaikų. Jis tikėjusi, kad jie gyvens tokį gyvenimą patogų. Kabutėse sakau patogų. Tokį, kaip gyvena visi, kaip jūs mėgstat sakyti, ar ne? Visi taip daro. Taip yra, tokie laikai, jūs bažnyčioje atsilikę esat. Ir
apie tai verta pakalbėti prieš santuoką, ne po to, nelaukti, kad kažkas įvyks savaime, atvirai. Ir sekantis žodžiai priesaikoje yra, taigi, ką prisiekia. Vėlgi, skirtingoje kalboje, jeigu jeigu kažkas tokiasi Lenkijoje, tai yra truputį kitokia, nes ten prisiekia visų pirma meilę. Lietuvių kalba prisiekiu visada būti tau ištikimas. Čia apie meilę neina kalba. Meilė vėliau pabaigoje. Čia truputį kitaip yra suformuoluota lietuvių kalboje. Visą gyvenimą tave mylėsiu ir gerbsiu. Bet meilė tai yra svarbu, nes meilė tai, kaip mes labai gerai suprantam, kad tai nėra vien jausmas ir jausmas tas toks pakilėjimas, kai veikia chemija, kai irgi dažnai yra sakoma mūsų galvoje, veikia mūsų kūne, kai pamatom šitą žmogų ir viskas ten sudreba, viskas sujuda ir galvoju, kad na čia tikrai tas žmogus. Su laiku tas praeina. Dar būna prieš santuoką, kai žmonės gyvena po 15 metų, kartu nesusituokia, visko būna. Tokie vaikai, ar ne? Bet čia būtų lengviau pasakyti, ko nėra meilė, kur jos nėra. Ir šiuo atveju, meilės nėra, kai mes galvojam, kad jeigu žmogus mane traukia, žinoma, jis turi traukti, tai turi būti kažkas, kad, veikia kažkokia, jėga tarsi traukia vienas kitą. Bet vėlgi, meilė tai nėra vien kūniškumas, kad tave traukia seksualiai šitas žmogus. Tai turėtų būti kažkas daugiau. Tas potraukis toks paprastas, žmogiškas, seksualus, jis ir po santuokos tu išgyvensi kažką panašaus ir jausi potraukį kitam žmogui. Dar ten per visą gyvenimą tikrai bus tokių žmonių įvairiausių. Sutiksi, kurie tave lygiai taip pat traukia, o galbūt netgi atrodys, kad stipriau. Bet žinant, kad pasirašai kontraktą ir sakai tą priesaiką, tu turi tą irgi suprasti. Tu turi turėti omeny, kad ateityje galimai, kad irgi vėl įsimylėsi, tau patiks kažkas kitas. Visko bus. Ir nereikia irgi gyventi tokiuose iliuzijose, kad jokių būdų ne. Kad taip jau tikrai neįvyks, aš tik vieną tą žmogų mylėsiu ir gerbsiu ir tada visą gyvenimą. Labai abejotina. Labai abejoju. Ir kas daugiau priešinasi tokiems žodžiams, tai pasiruoškit tikrai išgyvensit tą. Nes tas, toks, kad žmogus gyvena idealais, tai gerai, bet irgi gyvenam žemėje, gyvenam, kur nėra tobulo. Ir nereikia tikėtis, kad kitas, tavo sutuoktinis, niekada jau nepažiūrės, kad, kažkas neįvyks ten galvoje. Visko bus. Bet čia irgi eina kalba apie tavo įsipareigojimą, kad protas turi visada imti viršų. Meilė tai nėra jausmas, nes mes negalime prisiekti, kad mylėsiu, čia reikia per pavyzdį. Aš negaliu prisiekti visada būti besišypsančiu. Aš negaliu prisiekti, labiau, kad suprastumėt apie emocijas. Aš negaliu prisiekti, kad aš visada būsiu, euforijai, kai būna kažkas įvyksta, tu kažką patyrei, kažką pamatei, kažkur nuvažiavai, kažką sužinojai naujo ir tada tiesiog ten, nori dalintis visiems pasakoti, skambinti, pasakoti. Tu negali prisiekti, nes tai yra jausmas. Ir čia yra įrodymas, kad mes prisiekdami mylėti, kad aš visą gyvenimą mylėsiu, tai eina kalba, kad aš neprisiekiu tau jausmo. Aš neprisiekiu, kad tas jausmas mane lydės visą gyvenimą. Nes jausmai nepriklauso mums. Tai yra tik mūsų dalis, kuri... tikriausiai nereikia man čia į šitą dabar temą per daug listi. Taigi, manau, kad supratot, kad mes galim pažadėti tik, galbūt labiau tai būtų toks apsisprendimą, ar ne? Aš stengsiuos, aš kiek įmanoma galėsiu, mylėsiu tave. Ir čia eina kalba ne apie jausmą. Ir dėl laiko, ką aš kalbėjau, kad blogai
gal nelabai teisingai, kai žmonės ten po mėnesio, kai tik susipažino, iš karto jau ten ir susituokė, kiek įmanoma greičiau. Dėl to bažnyčioje yra duotas tas laikotarpis 9 mėnesiai prieš santuoką, kad žmogus eilinį kartą dar irgi patirinėtų, kad būtų to laiko dar patirinėti. Negali tu atėjęs į zakristiją įrašti parapijos savo ir pasakyti, mes čia jau suplanavom, mes viską ten jau užsakėm, kavinės. Ir kunigas paklausė, kada? Na, tai po 2 savaičių. O kiek laiko pažįstat vienas kitą? 2 savaitės. Na ir tada bažnytinė santuoka nepaeis, nebus. Tai yra neįmanoma ir tai yra negerai. Nes irgi, kas labai dažnai būna, žmogus, prisiekia tą jausmą, kol jis jį išgyvena, ar ne? Aš negaliu ten gyventi be tavęs, negaliu ten užmygti, nepagalvojus arba neparašęs žinutės. Ir tai yra jausmas. Jis turi nusiraminti. Žmogus turi priimti sprendimus šalta galva. Nes turi nueiti į šalį, išvaizdą, tai kas konkrečiai tau patinka, nežinau, ten jausmai, nes tai viskas praeis, tai yra viskas laikina. Tu turi prisiekti, kad tu mylėsite žmogų ir gerbsi visų pirma pamatęs jame kūrinį, žmogų, su kuriuo tu nori praleisti visą savo gyvenimą. Nežiūrint į jo turtus, nežiūrint į jo gabumus dabar, nežiūrint į tai, kad jis tavo išganytojas, kad jis tave padarys kažkuo ypatingu, kad tave iškels, nežinau, mėnulį pritrauks arčiau žemės. Kažką ypatingo, kad jis supermenas. Paprastai, tai yra toks, kad aš noriu mokytis mylėti, aš noriu duoti tam žmogui tai, kas įmanoma geriausio. Nes jeigu pažadi jausmas praeis, jausmų nebeliks, o gyvenimas tęsiasi ir kas pažadėta. Dėl to aš sakau, kad jausmai turi būti antraeiliai. Reikia, irgi tos jausmus truputį į šoną patraukti, nusiimti tuos rožinius sakinius, pamatyti žmogų tikrą, tikrai taip, žmogiškai paprastai, šautų protų, o koks jis yra iš tikrųjų, kaip aš jį matau, galima rašyti. Kai kuriems žmonėms paprasčiau yra rašyti negu mąstyti. Tarsi jie mąsto rašydami. Ir meilė, pats žodis meilė, kas yra ta tikroji meilė, kad man yra kažkas mielas ir aš noriu tam žmogui duoti gero. Aš noriu tai, kas mane yra gero, atiduoti jam. Tai yra tikroji meilė. Meilė tai nėra, kad aš pasidarau kaliniu to žmogaus, kad jis man taip patinka, taip jau ten viskas super, kad jeigu to žmogus nebeliktų, tai ir aš mirčiau, ar ne? Tai nušokčiau nuo tilto. Tai negerai, tai nėra meilė. Tai patologinė meilė, kabutėse sakau. Tai nėra tikroji. Mes negalim, būtent irgi labai svarbus toks ženklas. Ar tu esi laisvas, ar tu moki būti be to žmogaus. Kaip čia paaiškinti, nežinau, mokėti būti be to žmogaus. Kad tu gali duoti laisvę, ar ne? Jeigu, pavyzdžiui, dar draugystės metu, kai dar nesat susituokę. Žinoma, kad skaudu būtų, bet pagalvoti savo, jeigu tas žmogus pasakytų, vis dėlto tu nesi tas žmogus, kurį aš įsivaizduoju savo gyvenimą kaip žmoną arba vyrą. Kaip tu sureaguotum į tą? Kokie tavo tolimesni veiksmai būtų? Jeigu kad gyvenimas gyvenimas niekam tikęs, aš irgi, niekam nereikalinga, gyvenimas turi baigtis ties tą naujieną. Tai yra negerai. Aš žinau, aš suprantu, tai yra žmogiška, tai tau yra tas žmogus brangus. Bet meilė, jeigu aš linkiu žmogui gero, aš jam linkėsiu ir jeigu jis pasirinks ne mane. Okay? Aš jį mylėsiu, aš ją mylėsiu, net jeigu jinai pasirenka kitą. Tai yra tikroji meilė. Jeigu žmonės ten mirė vieną dieną, ten atsitiko kažkas, tai jau kita tema, ten apie tą mūsų irgi tokie žmogiškai įsivaizdavimai, tai ne visada tai yra meilė.
Meilė tai yra laisvė ir aš linkiu gero tam žmogui. Bet kokiu atveju. Tai yra tikroji meilė. Ir priesaikos metu, kai tu sakai, kad aš prisiekiu mylėti tave, prisiekiu ištikimybę, prisiekiu visą, kas geriausia, va būtent meilę, tu esi man mielas, aš išsirinkau tą žmogų ypatingam kontraktui su juo pasirašau jį ir būtent tam žmogui aš linkiu gero. Aš pasirašydamas tą kontraktą, jis yra man mielas, aš esu neprisirišęs, aš moku duoti tam žmogui laisvę. Aš myliu jį, jis man mielas. Per visą gyvenimą, kaip ir minėjau, sutiksi ir kitų žmonių, kurie tau myli, kurie tau patinka ir įsimylėsi ir viskas bus. Bet tu esi pats mieliausias, tu esi pati, tu esi išrinktoji, tu esi toji ypatinga. Taip, kažkada jausmai paims viršų ir atrodys, kad mylėsiu kitą labiau negu tave. Bet tu vis tiek liksi mieliausias. Ir čia jau veiks protas. Čia turės veikti protas, kai bus sunkumai, kai bus sunku, kai atrodys, kad tai buvo klaida. Tai yra labai dažnai. Pasirodo, tai buvo klaida. Nebuvo klaida. Bet vėlgi, tai nėra vien, kad mes čia be emocijų. Viskas yra gerai su tom, su emocijom, bet matot, tai yra kaip papildai, tai yra prieskoniai. Mes neturim, niekas iš mūsų nevalgo grinai prieskonių. Ten, pavyzdžiui, kokią mėsą be prieskonių dar įmanoma, ar ne? Iškepta, ten kažkaip ten be prieskonių, be druskos įmanoma suvalgyti. Bet druskos šiaip savo su šaukšto nevalgysi. Ir būtent visi jausmai, potraukis, seksualumai, kas tau patinka, tai, kas tave traukia tame žmoguje, tavo sutuoktinėme, tai yra jau prieskoniai. Tai yra papildai tokie. Ir be jų tikrai, tai papildo mūsų gyvenimo skonį, tai papildo gyvenimo džiaugsmą. Bet kaip ir minėjau, tai neturi užimti pirmos vietos. Na ir pasirodo dar bus trečioji dalis, nes manau, kad geriau paskirstyti ir dabar ties tą mintim užbaigsiu ir bus dar pabaiga, dar bus trečioji. Antroji dalis apie santuokos sakramento